Sveiki, šiandien laidoje kalbėsiu apie daugelį įvykių, bet daugiausiai dėmesio bus skiriama Ukrainai. Turbūt dabar daugiausiai dėmesio sulaukia Rusijos ir Amerikos taikos planas Ukrainai, kuris jau kelias dienas vadinamas Ukrainos kapituliacijos aktu, o man labiau primena Putino kalėdinių dovanų sąrašą, kurių pats negali įsigyti, tai tenka prašyti kalėdų senelio. Kas atsitiktų, jeigu toks taikos planas ar kažkas panašaus į jį būtų priimta? Kas pasikeistų Ukrainos, o po to jau ir mūsų Baltijos šalių saugumas? Ar tai reikštų Ukrainos išdavystę ir Amerikos nusiplovimą nuo Europos? Ir drama dėl taikos plano vyksta bene sunkiausių metų pačiai Ukrainai. Mat ukrainiečiams sunku ne tik fronte, kur rusai stumėsi į priekį, bet ir vidaus politikoje. Ukraina krečia toks korupcijos skandalas, kokio turbūt dar nebuvo, o $100 milijonų daug net ir Ukrainai. Ir tai vyksta tokiu metu, kai ukrainiečiai išsekę, pavargę ir pikti, o fronte vos sekasi atmušti rusų ordą. O kur dar Rusijos rengiamos diversijos Lenkijoje ir provokacijos prie Didžiosios Britanijos krantų? Apie visus šios įvykius šiandien išsamiai ir pakalbėsiu savo naujoje laidoje Saugumo vektoriai. Ir pradėkime nuo taikos derybų Ukrainoje, jei jas taip galima pavadinti. Mat tikrosios derybos vyko slapta, prabangiuose apartamentuose Majamyje, toli nuo rytinės Ukrainos apkasų, kur kasdien miršta vyrai įstrigę purve, kur du pasiuntiniai susėdo derėtis dėl šalies ateities, o jos atstovų kambaryje nebuvo. Steve'as Witkoffas, Donaldo Trumpo asmeninis draugas ir nekilnojamojo turto magnatas, neturintis diplomatinės patirties, spalio pabaigoje 3 dienas praleido su Kirilu Dmitrijevu, Rusijos valstybės turto fondo vadovu ir Vladimiro Putino patikimu derybininku. O jų pokalbio rezultatas, nutekintas žiniasklaidai prieš kelias dienas, primena labiau kalėdų norų sąrašą, kurį galėjo parašyti pats Putinas, nei taikos pasiūlymą. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором. Або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера. Або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима. Найважча та подальші ризики. Štai taip Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis sureagavo į Putino ir Trumpo pasiuntinių sukurptą taikos planą. Dabar Ukraina tikrai itin sudėtingoje situacijoje, kai reikia pasirinkti, kas svarbiau - taika ar orumas, ir atsakyti į sudėtingą klausimą. Ar galima pasitikėti žmogumi, kuris jau 2 kartus apgavo ir užpuolė tavo šalį? Tačiau Donaldui Trumpui tai nemotais. Jis spaudžia Zelenskį kuo greičiau apsispręsti ir iki kito ketvirtadienio priimti sprendimą. Žinoma, Trumpas norėtų, kad jis būtų teigiamas ir kuo greičiau prasidėtų taikos derybos. Esu turėjęs daug terminų, bet jei viskas klostosi gerai, terminus linkstama pratęsti, bet ketvirtadienis mūsų manymu yra tinkamas metas, pareiškė Trumpas, kalbėdamas Fox News radijos stoties eteryje. Pranešama, kad Ukrainai buvo aiškiai pasakyta, jei nesutiksite pradėti taikos derybų ar nesutiksite su šiuo taikos planu, Amerika nutrauks karinę paramą ir kurios ir tai praktiškai nebeliko. Ir kas svarbiausia, nutrauks dalymas žvalgybos duomenimis, kas turbūt būtų skaudžiausias smūgis Ukrainai. Kadangi planas, kaip jau sakiau, tarsi Putino kalėdinių norų sąrašas, tai Putinas irgi jam pritarė. Manau, kad jis galėtų pakloti pamatus galutiniam taikos susitarimui, sakė Putinas ir pagrasino užgrobti dar daugiau teritorijų, jei Kijevas šį pasiūlymą atmes, tvirtindamas, kad neseniai esą užbaigtas Ukrainos Kupiansko miesto užėmimas neišvengiamai bus pakartotas ir kitose svarbiose fronto linijos vietose. Tačiau tai nėra taikos planas, tai Ukrainos kapituliacijos planas. Dokumentas, kuris už tai, kad Rusija žudė, plėšė, kankino ir prievartavo, apdovanotų Putino režimą naujomis teritorijomis, ekonominiais privalumais ir tarptautiniu teisėtumu, paliekant Ukrainą be gynybos, suskaldytą ir priklausomą nuo grobuonio, kuris nekartą įrodė, kad negerbė nei susitarimų, nei sienų. Planas verčia Ukrainą atiduoti jos vis dar kontroliuojamas teritorijas. Perpus sumažinti kariuomenę, atsisakyti veiksmingiausių ginklų ir konstitucinių lygių, uždrausti savo kada nors prisijungti prie NATO. Visa tai mainais į neaiškias saugumo garantijas, kurių bevertiškumą jau įrodė istorija. Europos vyriausybės, kurios apie planą nežinojo, kol jis nebuvo nutekintas spaudai, reagavo su šoku ir pasipiktinimu. Prancūzijos užsienio reikalų ministras atvirai pareiškė, taika negali reikšti kapituliacijos. Ukrainos parlamentaras Aleksandras Mereško pavadino Rusijos reikalavimus absurdiškais ir visiškai nepriimtinais, palygindamas pasiūlymą su 1938 metų Miuncheno susitarimu, kai Didžioji Britanija ir Prancūzija atidavė Čekoslovakijos Sudetų kraštą Hitleriui, tikėdamiesi išvengti karo.
Net respublikonų kongresmenas Donas Beikonas sakė, kad planas yra nepriimtinas ir tai yra Miuncheno suokalbis. Savaitgalį per G20 viršūnių susitikimą Europos lyderiai tarėsi, ką daryti dėl tokio Amerikos ir Rusijos pasiūlymo. Bendros pozicijos formavimą inicijavo Vokietijos kancleris Friedrichas Mersas, Prancūzijos prezidentas Emmanuelis Macronas ir Jungtinės karalystės ministras pirmininkas Keiras Starmeris. Pasak pareigūnų, intensyvios diplomatinės dėrybos buvo sudėtingos dėl baimės kritikuoti Trumpą. Mes palankiai vertiname nuolatinės Jungtinių valstijų pastangas užtikrinti taiką Ukrainoje, sakė lyderiai. Esame pasirengę bendradarbiauti, kad užtikrintume tvarę taiką ateityje. Mes aiškiai laikomės principo, kad sienos negali būti keičiamos jėga. Taip pat esame susirūpinę dėl siūlomo apribojimų Ukrainos ginkluotosioms pajėgoms, dėl kurių Ukraina taptų pažeidžiama ateityje. Savo poziciją išsakė didžiųjų Europos šalių lyderiai. Be Merco, Macrono ir Starmerio pareiškimą pasirašė Italijos, Norvegijos, Ispanijos, Nyderlandų, Suomijos, Airijos, Japonijos, Australijos ir Kanados vadovai. Taip pat ES tarybos ir Europos komisijos pirmininkai. Po susitikimo Mercas žurnalistams sakė, karų negalima užbaigti didžiųjų valstybių sprendimais, nesižvelgiant į nukentėjusių šalių nuomonę. Pridurdamas, kad bet koks sprendimas turi būti priimtas su Ukrainos ir Europos sutikimu. Jei Ukraina pralaimėtų šį karą ir greičiausiai žlugtų, tai turėtų pasiekmių visai Europos politikai, sakė jis. Tačiau bene griežčiausią vertinimą pateikė Britų gynybos analitikas Davidas Blairas, kuris rašė, jei Putinui bus suteikta didžioji dalis to, ko jis nori, jis neišvengiamai grįš norėdamas dar daugiau ir ateityje surengs dar vieną kruviną invaziją į Ukrainą. Ir tai nėra pesimizmas, tai Putino elgesio modelio atpažinimas. Putinas būtent tai pasielgė su Krymu 2014-aisiais ir pilna invazija 2022-aisiais. Klausimas, su kuriuo dabar susiduria Europa, yra tai, ar ji pakartos istorinę klaidą. Ar vėl nuolaidžiaus agresoriai, ar pagaliau supras, kad vienintelis būdas sustabdyti Putiną yra neleisti jam laimėti. Tik kažin, ar tie griežti vertinimai padės, nes atrodo, kad Trumpas šį kartą nenori keisti plano ir jo detalių. Tai paaiškėjo, kai Kijeve su Europos ir Ukrainos diplomatai susitiko Jungtinių valstijų kariuomenės sekretorius Danielis Driskolas. Jis vakarų valstybių pareigūnams pareiškė, kad yra optimistiškai nusiteikęs, jog dabar yra laikas taikai. Tačiau įspėjo, kad Vašingtonas nebus linkęs rodyti lankstumo. Mes nesidarame dėl detalių, sakė jis ir tvirtino, kad Amerikos ginkluotosios pajėgos myli Ukrainą ir ją remia. Tačiau Amerikos karinės pajėgos sąžiningai vertina, kad Ukraina yra labai blogoje padėtyje. Ir dabar yra geriausias laikas taikai, tikina Driskolas. Na, o norėdami suprasti, kodėl šis planas reiškia Ukrainos kapituliaciją, turime išnagrinėti, ko jis iš tikrųjų reikalauja. Nors visas 28 punktų dokumentas yra ilgas, keletas nuostatų išsiskiria kaip ypač pražūtingos ir jos atskleidžia, kam iš tikrųjų tarnauja šis planas. Teritorinė kapituliacija. Putinui rankas įteikta tai, ko jis negalėjo laimėti. Pavyzdžiui, plano nuostatos dėl teritorijos yra stulbinančios savo cinizmu. 21 punkte aiškiai teigiama, Krymas, Luhanskas ir Doneckas bus pripažinti de facto priklausantis Rusijai, įskaitant Jungtinės valstijas. Tai reiškia, kad Jungtinės valstijos oficialiai pripažintų neteisėtą Rusijos Ukrainos teritorijos užėmimą. Tai, ko vakarų šalis atsisakė daryti daugiau nei 10 metį. Chersono ir Zaporižės regionai bus įšaldyti pagal kontaktinę liniją. O tai reiškia, kad de facto Rusijos okupacija bus pripažinta ir ten. Tačiau skaudžiausias yra 21 punktas. Ukrainos pajėgos pasitrauks iš Donecko srities dalies, kurią jos šiuo metu kontroliuoja. Ir ši pasitraukimo zona bus laikoma neutraliu demilitarizuotų buferinių regionų, tarptautiniu mastu pripažintų kaip Rusijos federacijai priklausanti teritorija. Paklausykite tai dar kartą atidžiai. Ukraina turi pasitraukti iš teritorijos, kurią ji vis dar kontroliuoja. Teritorijos, kurią jos kariai gynė didžiulę kraujo kainą, įtvirtinimai Donecko neokupuotose teritorijose, tai gynybinės linijos pastatytos ir sustiprintos nuo 2015-ųjų. Jos taip pat turi būti paliktos be kovos ir perduotos Rusijai kaip nuginkluota zona, kurią tarptautinė bendruomenė pripažins Rusijos teritoriją. Ir tai nėra kompromisas, tai dovana Maskvai. Remiantis vakarų žvalgybos vertinimais, nuo visapusiško įsiveržimo pradžios Rusija paaukojo maždaug 1 100 000 karių, žuvusių arba sunkiai sužeistų. Jos laimėjimai matuojami kilometrais, pasiekti milžinišką kainą. Pagal šį planą Putinas gautų maždaug 20% Ukrainos teritorijos, įskaitant sritis, kurių jo pajėgos niekada nesugebėjo užimti.
O kas bus su 100 000 Ukrainos civilių gyvenančių šiuose teritorijose? Plane apie jų likimą neužsimenama. Kaip britų komentatorius Davidas Blairas rašė, Zelenskis turėtų paaukoti įtvirtinimus Donecko regionų neužimtose teritorijose, kurios saugo likusią Ukrainos dalį. Ir kas labiausiai skaudu, Zelenskis turėtų atiduoti 100 000 ukrainiečių gyvenančių šiuose miestuose ir kaimuose. Priešui, kuris žudo vyrus, prievartauja moteris ir grobia vaikus. Daugiau nei 20 000 ukrainiečių vaikų jau buvo prievarta deportuoti į Rusiją perauklėti. Taip tarptautinis baudžiamasis teismas pavadino karo nusikaltimu. Pagal planą dar 100 000 vaikų būtų palikti tam pačiam likimui. Ir jei teritorinių nuolaidų nepakaktų, planas sistemingai panaikina Ukrainos gebėjimą gintis. Šeštas punktas riboja Ukrainos ginkluotojų pajėgų dydį iki 600 000 karių. Šiuo metu Ukraina turi daugiau nei 1 milijoną. Ši nuostata sumažintų Ukrainos kariuomenę per pusę. O 8 punktas aiškiai nurodo, NATO negalėtų dislokuoti kariuomenės Ukrainoje. Ir tai tiesiogiai prieštarauja, pavyzdžiui, Didžiosios Britanijos planams siųsti kariuomenį į Ukrainą kaip norinčiųjų koalicijos dalį, siekiant užtikrinti bet kokį taikos susitarimą. Na, o 9 punktas priduria, Europos naikintuvai bus dislokuoti Lenkijoje, ne Ukrainoje, kur jie galėtų ginti Ukrainos oro erdvę, bet Lenkijoje, kur jie negali nieko padaryti, kad sustabdytų Rusijos raketas. O 10 punktas teigia, jei Ukraina be priežasties paleis raketą į Maskvą ar Sankt Peterburgą, saugumo garantija bus laikoma negaliojančia. Praktikoje tai reiškia, kad Ukraina negali turėti ar naudoti tolimųjų raketų galinčių smogti giliai į Rusijos teritoriją. Ir tai nėra teorinė problema. Veiksmingiausias Ukrainos ginklas prieš Rusiją buvo jos gebėjimas smogti naftos perdirbimo gamykloms, ginklų fabrikams ir kariniai infrastruktūrai Rusijos teritorijoje. Naudodama tolimuosius dronus ir raketas, Ukraina pridarė daug nuostolių. Šie išpuoliai sutrikdė Rusijos karo gamybą ir privertė rusus pajusti karo kainą. Tad šis planas visiškai atimtų iš Ukrainos šią galimybę. Kaip vienas aukštas Europos pareigūnas sakė dienraščiui Politico, ne auka turėtų būti apribota savo gynybos galimybėmis, o agresorius, kurio agresyvus potencialas turi būti ribojamas. Ir ši logika yra iškreipta. Rusija, kuri pradėjo neteisėtą agresijos karą, gali išlaikyti savo kariuomenę nepakitose ir netgi ją sustiprinti per bet kokį ugnies nutraukimą. O Ukraina, kuri yra auka, turi sumažinti savo kariuomenę per pusę ir atiduoti savo veiksmingiausius ginklus. Tai yra visiškas absurdas. Nemažiau pavojingos nuostatos susijusios su Ukrainos santykiais su NATO. Pavyzdžiui, 7 punkte teigiama, Ukraina sutinka įtvirtinti savo konstitucijoje, kad ji neprisijungs prie NATO. O NATO sutinka įtraukti į savo įstatus nuostatą, kad Ukraina ateityje nebus priimta. Tai yra neįtikėtina, reikalaujama, kad Ukraina pakeistų savo konstituciją, o NATO savo steigimo sutartį. NATO 10 straipsnis įtvirtina alijanso atvirų durų politiką, nurodydamas, kad valstybės narės gali pakviesti bet kurią kitą Europos valstybę, galinčią remti šio susitarimo principus ir prisidėti prie Šiaurės Atlanto regiono saugumo ir prisijungti prie šio susitarimo. Šis principas reiškia, kad NATO nariai, o ne išorės jėgos, sprendžia, kas prisijungs prie NATO. Tai yra pagrindinis alijanso principas. Na, o Trumpo planas panaikintų šį principą. Jis suteiktų Rusijai priešiškai užsienio valstybei veto teisę dėl narystės NATO. Kaip vienas Europos analitikas pažymėjo Britų dienraščiui The Telegraph, alijanso atvirų durų politika jau seniai remia jo narės, kurios teigia, kad jokia trečioji šalis neturėtų turėti teisę spręsti, kas gali prisijungti. Tačiau Trumpo administracijos Ukrainos taikos planas daro būtent tai. Tai sukurtų katastrofišką precedentą. Jei Rusija gali vetuoti Ukrainos narystę NATO, tai kodėl negalėtų vetuoti, pavyzdžiui, Lenkijos? Kodėl negalėtų vetuoti Baltijos valstybių? Šis planas ne tik išduoda Ukrainą, jis pakenkia pačiam NATO pagrindiniam pamatui. Ekonominės naudos agresoriai taip pat yra gana ženklios. Kol Ukraina yra suskaldyta ir nuginkluota, Rusija gauna daugybę naudos. 13 punkte išsamei aprašoma Rusijos reintegracija į pasaulinę ekonomiką, įskaitant sankcijų aptartų ir sutartų etapais panaikinimą. Ilgalaikį ekonominio bendradarbiavimo susitarimą su Jungtinėmis valstijomis apimanti energetiką, gamtinius išteklius, infrastruktūrą, dirbtinį intelektą ir retųjų žemių metalų gavybos projektus Arktyje. Ir kas labiausiai stebina, Rusija bus pakviesta vėl prisijungti prie G8, tai yra galingiausių pasaulio valstybių aštuntuko. Įsisąmoninkite tai, Rusija įsiveržia į kaimyninę šalį,
vykdo plačius karo nusikaltimus ir žudo šimtus tūkstančių ukrainiečių, išprovokuoja didžiausią pabėgėlių krizę Europoje nuo antrojo pasaulinio karo ir gauna atlygį už tai narystę G8, susitarimą su Amerika dėl Arkties plėtros ir sankcijų panaikinimą. O finansinės nuostatos yra ne ką mažiau stulbinančios. 14 punkte aptariamas 300 milijardų eurų vertės Rusijos turtas, kurį įšaldė vakarų šalis. 100 milijardų eurų vertės įšaldytas Rusijos turtas bus investuotas į Jungtinių valstijų vadovaujamas pastangas atstatyti Ukrainą ir investuoti į ją. Amerika gaus 50% pelno iš šio projekto. Europa pridės 100 milijardų dolerių, kad padidintų investicijų skirtų Ukrainos atstatymui sumą. Įšaldyti Europos fondai bus atšaldyti, likusi įšaldyti Rusijos fondų dalis bus investuota į atskirą Amerikos ir Rusijos investicinį instrumentą, kuris įgyvendins bendrus projektus konkrečiuose srityse. Paskaičiuokime, iš 300 milijardų eurų įšaldytų Rusijos turto tik 100 milijardų eurų bus skirta Ukrainos, kurią sunaikino Rusija atstatymui. Europa prisidės dar 100 milijardų eurų, o likę 100 milijardų eurų ir daugiau bus grąžinti Rusijai per Amerikos ir Rusijos investicinį fondą bendriems projektams. Ir kad būtų dar labiau įžeidžiama, Jungtinės valstijos gaus 50% pelno iš Ukrainos atstatymo projektų. Na, o kol Rusija bombarduoja Ukrainos miestus, iš jų lieka griuvėsiai, tada gauna pelną iš jų atstatymą ir susigrąžina didžiąją dalį įšaldytų pinigų. Tai yra pasaulinio lygio reketo ekonomika. Dabar pakalbėkime apie saugumo garantijas. Mainais už visas šias nuolaidas Ukraina gauna patikimas saugumo garantijas pagal 5 punktą, tačiau plane nepateikima jokių detalių apie tai, ką šios garantijos iš tikrųjų reiškia. 10 punktas suteikia šiek tiek informacijos. Jei Rusija įsiveržtų į Ukrainą be ryžtingų koordinuotų karinių atsakomųjų veiksmų, būtų atnaujintos visos pasaulinės sankcijos, panaikintas naujos teritorijos pripažinimas ir visos kitos šio susitarimo naudos. Atkreipkite dėmesį, ko trūksta. Jokio įsipareigojimo, kad Jungtinės valstijos ar NATO iš tiesų gins Ukrainą karinėmis priemonėmis. Pažadama tik tai, kad sankcijos bus atnaujintos ir pripažinimas panaikintas. Tai yra ekonominės ir diplomatinės priemonės. Būtent tokios priemonės 14 ir 22 metais nesugebėjo atgrasyti Rusijos. Ukrainiečiai turi visus pagrindus būti skeptiški. 1994-aisiais Ukraina pasirašė Budapešto memorandumą, kuriame Jungtinės valstijos, Didžioji Britanija ir Rusija suteikė saugumo garantijas mainais už tai, kad Ukraina atsisakė savo branduolinių ginklų, trečiojo pagal dydį arsenalo pasaulyje. Memorandume buvo pažadėta gerbti Ukrainos nepriklausomybę ir teritorinį vientisumą. Kai 2014 metais Rusija užgrobė Krymą, šios garantijos pasirodė esančios bevertės. Kai 2022 Rusija pradėjo visapusišką invaziją, šios garantijos vėl neteko prasmės. Atskirame dokumente, kai pranešama siūlomos tvirtesnės garantijos, nurodant, kad bet koks reikšmingas, tyčinis ir ilgalaikis ginkluotas Rusijos puolimas Ukrainos atžvilgiu būtų laikomas puolimu keliančiu grėsmę transatlantinės bendrijos taikai ir saugumui ir sukeltų Amerikos ir Europos atsaką, įskaitant karinę jėgą. Tačiau šis dokumentas nebuvo oficialiai patvirtintas, o net jei jis yra toks, koks yra paviešintas, kyla akivaizdžių klausimų. Jei Trumpas negins Ukrainos, kol ji dar turi pajėgę kariuomenę, kodėl kas nors turėtų tikėti, kad jis gins nuginkluotą Ukrainą ateityje? O dabar pakalbėkime apie tai, kaip gimė planas. 28 punktų planas nebuvo parengtas daugiašalių diplomatinių derybų ar kruopščių konsultacijų su sąjungininkais rezultatas. Jis buvo parengtas slaptų dvišalių derybų tarp Amerikos ir Rusijos pareigūnų metu, sąmoningai neįtraukiant Ukrainos ir Europos. Amerikos pusės pasiuntinys buvo Steve'as Witkoffas, Trumpo asmeninis draugas, kuris praturtėjo nekilnojamo turto versle. Witkoffas neturi diplomatinės patirties, tarptautinio saugumo žinių ir akivaizdžiai nesupranta rytų Europos istorijos ar geopolitikos. Kaip kandžiai pažymėjo prancūzijos laikraštis Le Figaro, Witkoffas konfliktą laiko paprastų ginčų dėl žemės ir po derybų su Putinu dažnai atkartoja Rusijos teiginius. Jo kolega iš Rusijos yra Kirilas Dmitrijevas, Rusijos tiesioginių investicijų fondų vadovas ir Putino lojalistas. Dmitrijevas, kuris anksčiau dirbo Goldman Sachs ir McKinsey, yra sumanus veikėjas, kuris 2025-aisiais dalyvavo neoficialiuose derybose su Amerikos pareigūnais Saudo Arabijoje. Jo dalyvavimo šiuose derybose, kaip pranešama, supykdė Rusijos užsienio reikalų ministras Sergejų Lavrovą, kuris, anot opozicijos tinklalapio, agentstva duomenų net bandė pašalinti Dmitrijevą nuo ankstesnio derybų stalo. Ir paskelbus apie šį planą įvyko netikėtas, kabutėse, sutapimas.
Keitas Kellogas, Trumpo specialusis pasiuntinys Ukrainai ir vienintelis iš Trumpo artimiausių patarėjų, kuris nuosekliai rėmė Kijevą, paskelbė apie savo atsistatydinimą. Artimas bendradarbis sakė, kad Kellogas mano, jog kiti Trumpo administracijos pareigūnai yra Rusijos įtakoje. Kellogo pasitraukimas yra reikšmingas. Jis rodo, kad planas atspindi tikrąją Trumpo administracijos politiką. Be to, jis pašalina paskutinį žmogų iš Trumpo artimiausių bendražygių rato, kuris gynė Ukrainos interesus. Ir per visą šį procesą Europa sistemingai ignoruojama. Kaip teigia ES užsienio politikos vadovė Kaja Kallas, kiek žinau, su Europos vyriausybėmis nebuvo konsultuojamas. Europos užsienio reikalų ministrai apie planą sužinojo iš spaudos pranešimų, kaip ir visi kiti. Na, o Švedijos užsienio reikalų ministrė tai pavadino tik gandais ir pažymėjo, kad reikia nustatyti, ar už to iš tiesų stovi didieji berniukai. Tai jį turėjo galvoje Trumpą ir valstybės sekretorių Marko Rubio. Įdomus ir informacijos nutekinimo laikas. Tai įvyko būtent tada, kai Zelenskis yra politiškai silpniausias, įtrauktas į korupcijos skandalą, kuris jau pareikalavo 2 ministrų galvų. Ir dabar įtraukė ir jo štabo vadovą Andrijų Jermaką. Kaip pažymėjo Rusijos politologas Fiodoras Lukjanovas, vidaus politinė situacija Ukrainoje sudaro palankės sąlygas Jungtinėms valstijoms daryti spaudimą Kijevui. Fronto linijose situacija nėra palanki ukrainiečiams, o Volodymyro Zelenskio artimiausioje aplinkoje kilo korupcijos skandalas. Lukjanovas pridūrė, Kijevo antikorupcinės struktūros yra kontroliuojamos Vašingtono, todėl kompromituojantis dokumentai gali būti paviešinti pagal politinius poreikius. Kitaip tariant, skandalas silpninantis Zelenskį gali būti visiškai neatsitiktinis. Na, Ukrainos ir Europos reakcija buvo greita, vieninga ir neigiama. Volodymyras Zelenskis savo vakarinėme kreipimąsi atsargiai rinkosi žodžius. Nuo karo pirmųjų dienų mes laikėmės vienos labai paprastos pozicijos. Ukrainai reikia taikos. Tikros taikos, tokios, kurios nesugriaus trečiasis įsiveržimas. Orumą užtikrinančios taikos su sąlygomis, kurios gerbė mūsų nepriklausomybę ir Ukrainos žmonių orumą. Ir būtent tokias sąlygas mes turime užtikrinti. Svarbiausia frazė yra trečiasis įsiveržimas. Zelenskis primena pasauliui, kad Rusija jau 2 kartus įsiveržė 14 ir 22 metais. Bet koks taikos susitarimas, kuris palieka Ukrainą be gynybos, garantuoja trečiąjį įsiveržimą. Na, o Ukrainos parlamentarai buvo dar atviresni. Parlamento užsienio reikalų komiteto pirmininkas Aleksandras Mereško CNN sakė, man tai atrodo kaip Rusijos ankstesnių reikalavimų Ukrainai, kurie yra absurdiški ir visiškai nepriimtini santrauka. Atrodo, kad planas yra nukreiptas į Ukrainos kapituliaciją, o tai mums yra visiškai nepriimtina. Nuoširdžiai tikiuosi, kad tai nėra rimta. O respublikonų kongresmenas Donas Baconas aiškiai nurodė istorinę paralelę, pavadindamas pasiūlymą 1938 metų Miunchenu. Tai nuoroda ir liūdnai pagarsėjusi Miuncheno susitarimą, kai Didžiosios Britanijos ministras pirmininkas Nevilis Chamberlainas ir Prancūzijos ministras pirmininkas Eduardas Daladier, nesikonsultuodami su čekais, perdavė Čekoslovakijos Sudetų kraštą Adolfui Hitleriui, manydami, kad tai patenkins Hitlerio teroristinius siekius. Per 6 mėnesius Hitleris užėmė likusią Čekoslovakijos dalį, o per ateinančius metus jis įsiveržė į Lenkiją ir pradėjo Antrąjį pasaulinį karą. Buvęs Ukrainos pareigūnas anonimiškai kalbėdamas spaudai buvo lygiai taip pat kategoriškas. Ne vienas Rusijos reikalavimas mums nėra priimtinas, tikino jis. Šis kapituliacijos planas netgi nėra svarstamas. Po visų šių metų kovos už prisijungimą prie laisvojo pasaulio ir išsilaisvinimą iš Rusijos gniaužtų, po visų šių mirčių grįžti atgal yra neįmanoma. Tačiau pareigūnas niūriai pripažino, spaudimas Zelenskiui didėja. O Ukrainos politologas Volodymyras Fesenko, laikomas artimų Zelenskio administracijai, įspėjo, kad Kijevas greičiausiai susidurs su dideliu spaudimu iš Jungtinių valstijų priimti susitarimą iki Kalėdų. Tačiau mes jau žinome, kad Trumpas reikalauja atsakymo iki kito ketvirtadienio. Na, o politologas pažymėjo, kad net Maskva supranta, jog Kijevas nepasiduos. Kremliaus planas Vitkovui ir Dmitrijevui skirtas ne šiandieną jų ateičiai. Šiuo metu jis labiau tarnauja kaip įrankis, skirtas kurstyti įtampą tarp Jungtinių valstijų ir Ukrainos. Na, Europos reakcijos sviravo nuo diplomatinio nusivylimo iki vos slepiamo pykčio. Stipriausias pasmerkimas skambėjo iš Prancūzijos. Prancūzijos užsienio reikalų ministras pareiškė, taika negali reikšti kapituliacijos, taikos kliūtis yra Vladimiro Putino Rusija. Lenkijos užsienio reikalų ministras Radoslavas Sikorskis, kurio šalis turi bendrą sieną su Ukraina ir ilgametę patirtį su Rusija, pareiškė, ne auka turėtų būti apribota savo galimybėmis gintis, o agresorius, kurio agresyvus potencialas turėtų būti ribojamas. ES vyriausioji įgaliotinė užsienio reikalams Kaja Kallas žurnalistams sakė,
Kad bet koks taikos planas būtų sėkmingas, jį turi remti Ukraina ir Europa. Spaudimas turi būti daromas agresoriui, o ne aukai. Agresijos atlyginimas tik paskatins dar daugiau siekti dar papildomos agresijos. Jie aiškiai pažymėjo, nesame girdėję apie jokias nuolaidas iš Rusijos pusės. Na, uždarame Europos užsienio reikalų ministrų susitikime Briuselėje Ukrainos užsienio reikalų ministras Andrijus Sybiha buvo dar tiesesnis ir sakė Europos kolegoms, kad aišku, jog Rusija diktavo naujų pasiūlymų sąlygas. Pasak asmens susipažinusio su jo pastabomis, esmė yra ta, kad bet koks taikos planas yra neįgyvendinamas, jei jis grindžiamas nuolaidomis Rusijai. Jis gali atnešti tik daugiau karo ir žiaurumo tiek Ukrainai, tiek ir visai Europai. Didžiosios Britanijos reakcija buvo ypač santari, tai sukėlė Ukrainos nusivylimą. Ministras pirmininkas Keiras Starmeris ir jo gynybos ministras Džonas Healey viešai nepasmerkė plano. Kijevo šaltiniai laikraščiui The Telegraph sakė, kad jie labai kritiškai vertina Ukrainos vakarų partnerius, ypač Didžiąją Britaniją, už tai, kad jie nesugebėjo ryžtingai pasmerkti pasiūlymą. Na, o Didžioji Britanija pažadėjo nusiųsti į Ukrainą karius, kad padėtų užtikrinti taikos susitarimą, tačiau Trumpo planas aiškiai draudžia NATO kariams būti Ukrainoje. Londonas dar turi paaiškinti, kaip jis suderins šias prieštaringas pozicijas. Na, o Vokietijos kancleris Friedrichas Mersas, kaip pranešama, labai intensyviai dirba, siekdamas suderinti Europos atsaką, kuris leistų taikos pasiūlymą suderinti su Ukrainos interesais. Vokietijos pareigūnas apibūdino Trumpo požiūrį kaip klasikinę amerikietišką dvigubą strategiją – spaudimą visoms pusėms ir paragino Europą pasinaudoti savo įtaką, kad suderintų savo pastangas. Galbūt labiausiai iškalbingas yra Viktoras Orbanas, Vengrijos ministras pirmininkas, kuris nuosekliai palaiko Rusiją, kuris sakė, kad artimiausios savaitės bus lemiamos taikos planai. O tai rodo, kad jis tikė, jog yra reali galimybė jį gyvendinti. Orbanas ruošiasi surengti Trumpo ir Putino susitikimą Budapešte, kol planai buvo atidėti. Be vyriausybių, gynybos analitikai ir komentatoriai taip pat buvo griežti. Britų komentatorius Davidas Blairas laikraštyje The Telegraph rašė, jei Putinui bus suteikta didelė dalis to, ko jis nori, jis neišvengiamai grįš norėdamas daugiau ir ateinančiais metais pradės dar vieną kruviną invaziją į Ukrainą. 28 punktų plano sąlygos yra pakankamos, kad šis pavojus taptų realus. Vokietijos analitikas Ibrahimas Naberas tikino, kad šis planas atima iš Ukrainos egzistavimo pagrindą. Ukrainos vadovybė niekada nesutiks su jo tariamais pagrindiniais punktais ir Europa taip pat neturėtų to daryti. Toks planas būtų lygiavertis dabartinės Ukrainos kapituliacijai ir reikštų Europos saugumo žlugimą. Dabar pakalbėkime apie pasekmes. Ką reikštų šio plano priėmimas? Jei Ukraina būtų kaip nors priversta priimti šį planą, pasekmės būtų katastrofiškos ne tik Ukrainai, bet ir visam Europos saugumui bei visai pokario tarptautiniai tvarkai. Labiausiai jaučiamas poveikis būtų karo fronte. Priverčiant Ukrainą sumažinti savo kariuomenę perpus, atiduoti savo gynybinės pozicijas Donbase ir atsisakyti tolimojo nuotolio ginklų. Šis planas tada paliktų Ukrainą visiškai pažeidžiamą būsimam Rusijos puolimai. Pagalvokite, ką Ukraina prarastų. Įtvirtinta gynybinė linija Donecko srityje, kurią Ukraina vis dar kontroliuoja. Ši linija buvo statoma ir tobulinama nuo 2015-ųjų. Tai yra galingos pozicijos, apkasai, bunkeriai, minų laukai, artilerijos pozicijos, kurių užėmimas Rusijai kainavo milžiniškus nuostolius. Pagal planą Ukraina turėtų ją tiesiog palikti be kovos. Karališkojo jungtinių tarnybų institutas pažymėjo, kad toks pasitraukimas sudarytų idealias sąlygas Rusijai pradėti kitą puolimą. Rusija įgytų kontrolę virš įtvirtinimų, kurių negalėjo užimti karinėmis priemonėmis ir užimtų puikią poziciją trečiajam įsiveržimui. Ukrainos kariuomenės sumažinimas nuo maždaug 1 200 000 iki 600 000 karių smarkiai susilpninto jos gynybinius pajėgumus. Tuo tarpu Rusija nepatirto jokių apribojimų dėl savo kariuomenės dydžio. Per bet kokį ugnies nutraukimo laikotarpį Rusija galėtų atkurti ir net išplėsti savo pajėgas, o Ukraina pagal įstatymą būtų priversta demobilizuoti savo kariuomenę. Draudimas naudoti tolimojo nuotolio raketas yra lygiai taip pat pražūtingas. Ukraina naudojo dronus ir raketas, kad smogtų naftos perdirbimo gamykloms, ginklų fabrikams, šaudmenų sandėliams ir kariniai infrastruktūrai giliai Rusijos teritorijoje. Šie smūgiai buvo veiksmingiausia Ukrainos priemonė sutrikdyti Rusijos karo gamybą ir priversti Maskvą patirti nuostolius. Vaizdo įrašai, kuriuose matyti degantis naftos objektai Rusijoje, sukrėtė Rusijos visuomenės pasitikėjimą ir parodė, kad karas turi pasekmių ne tik Ukrainoje, bet ir pačioje Rusijoje.
Šis planas visiškai panaikintų šią galimybę. Ukraina galėtų ginti tik savo teritoriją, o atsižvelgianti tai, kad ji turi atsisakyti gynybinių pozicijų ir sumažinti savo kariuomenę perpus, net tai taptų vis sunkiau. Tuo tarpu Rusija galėtų pulti Ukrainą, žinodama, kad Ukraina negali smogti atgal į Rusijos teritoriją. Kalbant apie saugumo garantijas, jos yra ne tik bevertės, bet ir pavojingos iliuzijos. Ukraina jau turėjo saugumo garantijas. 1994 Budapešto memorandumas pasirašytas Jungtinių valstijų karalystės ir Rusija žadėjo gerbti Ukrainos suverenumą ir teritorinį vientisumą mainais už tai, kad Ukraina atsisakyta savo branduolinių ginklų. Kai 14 metais Rusija užgrobė Krymą, tos garantijos neteko prasmės. O kai 22-aisiais Rusija pradėjo visapusišką invaziją, tos garantijos vėl pasirodė esančios popierinės. Tad kodėl naujos garantijos turėtų būti kitokios? Plano 10 punkte teigiama, kad jei Rusija įsiveržtų į Ukrainą, būtų imtasi ryžtingų koordinuotų karinių atsakomųjų veiksmų, atnaujintos sankcijos ir atšauktas Rusijos teritorijos pripažinimas, tačiau nėra jokio įsipareigojimo, kad Jungtinės valstijos ar NATO iš tikrųjų panaudotų karinę jėgą Ukrainos gynybai. Formuluoti yra sąmoningai neaiški. Koordinuoti kariniai atsakomieji veiksmai gali reikšti bet ką, nuo faktinės karinės intervencijos iki truputėlio atsiųstų raketų. Atsižvelgiant į Trumpo praeities veiksmus, nėra jokios priežasties tikėti, kad jis laikytųsi tokių garantijų. O jei Trumpas nepalaikys Ukrainos, kai ji dar turi pajėgę kariuomenę ir daro didelius nuostolius Rusijos pajėgoms, kodėl kas nors turėtų tikėti, kad jis gins nuginkluotą Ukrainą ateityje? Na, o rezultatas būtų paprastas. Rusija pasinaudotų bet kokiu ugnies nutraukimu, kad per 2-3 metus atstatytų savo pajėgas. Tada pradėtų trečiąją invaziją prieš Ukrainą, kuri buvo priversta sumažinti savo kariuomenę perpus ir atiduoti geriausius ginklus bei gynybinės pozicijas. Karas prasidėtų iš naujo, bet šį kartą Ukraina būtų daug silpnesnė, o Rusija stipresnė. Trečiojo karo aukos gali būti ir katastrofiškos. O kokios būtų geopolitinės pasiekmes? Šio plano geopolitinės pasiekmes kliūtų ne tik Ukrainai. Reikalaujant NATO pakeisti savo steigimo sutartį, kad būtų uždrausta Ukrainos narystė, planas iš esmės pakenktų alijanso pagrindiniams principams. NATO 10 straipsnis įtvirtina atvirų durų politiką. Bet kuri Europos valstybė, kuri remia alijansų principus, gali siekti narystės. O NATO nariai kolektyviai sprendžia, kas prisijungs. Šis principas egzistuoja dėl labai svarbios priežasties. Jokia išorinė jėga neturėtų turėti veto teisės alijansų sprendimams. Jei Rusija ar bet kuris kitas priešininkas galėtų blokuoti šalių stojimą į NATO, alijansas nustotų būti gynybiniu alijansu ir taptų priešininkų įkaitu. Trumpo planas panaikina šį principą, nes 7 punkte reikalaujama, kad NATO į savo įstatus įtrauktų nuostatą, kad Ukraina ateityje nebus priimta. Tai suteikia Rusijai priešiškai užsienio valstybei nuolatinę veto teisę dėl NATO narystės. Precedentas katastrofiškas. Jei Rusija gali vetuoti Ukrainą, kodėl ne Lenkija ir kodėl ne Baltijos valstybės? Kodėl ne Suomija, kuri į NATO įstojo prieš 2 metus būtent dėl Rusijos grėsmės? Leisdama priešininkui diktuoti NATO narystės taisyklės, alijansas pripažintų, kad Rusija turi įtaką NATO sprendimams. Ir vėl eilinį kartą galime prisiminti 1938 metų nuolaidžiavimą Hitleriui, kai buvo paaukota Čekoslovakija. Tada pamoka buvo aiški. Nuolaidžiavimas nepatenkina agresorių, o jos tik drąsina. Kiekviena nuolaida agresoriui parodo, kad agresija veikia ir skatina tolesnį agresiją. Putinas jau parodė šį modelį 14 užimdamas Krymą. Stebėjo, kaip vakarai taiko ribotas sankcijas ir tada grįžta prie įprastų reikalų su Rusija. Ir padarė išvadą, kad tolesnė agresija gali būti panašiai toleruojama ir bus panašiai reaguojama į tai. 2022 metų didžioji invazija buvo tiesioginis vakarų per silpnos reakcijos į 2014 metų Krymo užėmimą rezultatas. Jei vakarai dabar atlygins Putinui už invaziją, suteikdami jam Ukrainos teritoriją, veto teisę, NATO narystės klausimais, prieimimą į G8 ir sankcijų panaikinimą, pamoka bus aiški. Didelio masto karinė agresija veikia, tai reikia užgrobti kaimynus, palaukti, kol sankcijos bus panaikintos, tada pradėti derybas ir išeiti su viskuo, ko norėjai pasiekti. Nes vakarai tai bijo karo, kad sutinka su viskuo, kad tik jis pasibaigtų. Prancūzų žurnalo Filosofija vyriausiasis redaktorius apie tai parašė labai aiškiai. Kol nebus išspręsta pagrindinė problema, būtent Rusijos imperializmas ir karas tęsis toliau. Vladimiras Putinas jau parodė Minsko susidarimais, kad fronto linijos įšaldymas nereiškia karo pabaigos ar jo maksimalių tikslų Ukrainos atžvilgių atsisakymo. Putino maksimalistinis tikslas visada buvo aiškus – visiškas Ukrainos pavaldumas Rusijos kontrolė ir Ukrainos nacionalinės tapatybės sunaikinimas.
28 punktų planas netitinka šio tikslo, jis tik pasiekė pirmąjį etapą. Nuginkluota iš dalies okupuota Ukraina be NATO apsaugos būtų bejėgi, kai Putinas nuspręstų užbaigti savo darbą. O dabar apie ekonominės pasiekmes. Jei būtų priimtas šis planas, Rusija smarkiai išloštų ir ekonomiškai. Plano ekonominės nuostatos yra sudarytos taip, kad būtų naudingos Rusijai, o Ukraina liktų nuniokota. Rusija būtų vėl priimta į G8, taip atgaudama tarptautinį teisėtumą ir prieigą prie galingiausių pasaulio ekonomikų. Sankcijos būtų panaikintos etapais, tačiau plane nenumatytas joks vykdymo mechanizmas ir reikalavimas, kad Rusija iš tikrųjų pakeistų savo elgesį prieš panaikinant sankcijas. Rusija sudarytų ilgalaikį ekonominio bendradarbiavimo susitarimą su Jungtinėmis valstybėmis apimant energetiką, gamtinius išteklius, Arkties plėtrą, dirbtinį intelektą ir duomenų centrus. Sektorius, kurių vertė siekia trilijonus dolerių. Vien tik bendradarbiavimas Arkties regione galėtų būti vertas 100 milijardų, nes klimato kaita daro Arkties išteklius labiau prieinamus. O iš maždaug 300 milijardų eurų įšaldytų Rusijos turto tik 100 milijardų eurų būtų skirta Ukrainos atstatymui. Likusi dalis būtų grąžinta Rusijai per Jungtinių valstijų Rusijos investicinį instrumentą arba palikta kaip Europos įnašas Ukrainos atstatymui. Net ir tie 100 milijardų eurų skirti Ukrainai yra susiję su tam tikromis sąlygomis. Jungtinės valstijos gautų 50% pelno iš atstatymo projektų. Ukraina būtų atstatyta iš savo pačios konfiskuotų pinigų, Amerika gautų pelną iš šio susitarimo. Tuo tarpu Ukraina būtų ekonomiškai paralyžiuota. Planas verčia Ukrainą atiduoti maždaug 20% savo teritorijos, įskaitant pagrindinius pramonės ir kasybos regionus Donbase. Šiuose regionuose yra milžiniški mineraliniai ištekliai, skaitant anglį, geležies rūdą, titaną, ličio ir kitus išteklius, kurių vertė siekia 100 milijardų eurų. Ukraina prarastų prieigą prie šių išteklių visam laikui, o Rusija juos įgytų. Pagal planą būtų atnaujinta didžiausia Europoje Zaporižės atominė elektrinė, kurios elektros gamyba būtų padalyta po lygiai tarp Rusijos ir Ukrainos. Tai absurdiška. Rusija neteisėtai okupavo elektrinę ir naudojo ją kaip karinę bazę ir skydą atakoms prieš Ukrainos miestus. Planas atlygina už šį elgesį, suteikdamas Rusijai pusę elektros produkcijos, iš esmės priverčiant Ukrainą mokėti už savo okupaciją. O korupcijos skandalas, kuris šiuo metu apėmė Zelenskio vyriausybę, susijęs su įtarimais, kad artimi jo bendražygiai pasisavino $100 milijonų iš energetikos sektoriaus, jau privertė Europos vyriausybę susilaikyti nuo papildomų pinigų siuntimo Kijevui. Tarptautinis valiutos fondas apskaičiavo, kad Ukrainai per ateinančius 2 metus reikės 135 milijardų eurų vien tam, kad ji galėtų toliau funkcionuoti, net jei karas baigtųsi rytoj. Plane numatyta tik 100 milijardų eurų rekonstrukcijai ir šie pinigai būtų paskirstyti per daugelį metų. Skirtumas yra milžiniškas. Ukraina pagal šį planą išeitų bankrutavusi, atidavusi savo vertingiausias teritorijas, su sugriauta ekonomika ir be realių galimybių atsigauti. Tuo tarpu Rusija būtų praturtėjusi, be sankcijų, tarptautiniu mastu reabilituota ir kontroliuojanti vertingas Ukrainos teritorijas ir išteklius. Tai dar ne viskas. Likusią laidos dalį kviečiu žiūrėti mano kanaluose Substack ir Patreon platformose.